budynku, no, šiandien mes ką? Bedes, blėci, proteinų kokteilių, kad degustuosim nahoj. Su sausainių ir kremų, kai blėci skonių. Blėci, aš jau jaučiu kaip gardu, no. Tikrai, blėci, prašau, no. Pagausim. Čia esu pats adamušu. Kūnė, ne, adamušu nieko. Tikrai bet ragaujam, tikrai ragaujam ir atvertinam, nes tikrai mes esame bet rinkti sportininkai, na. Bet ant kakino netošiajam, na. Sausainių ir kremo skonio, blė, siaučių, čių gardų, blė. Kiek čia vadins, jeigu užpilt, na. Blė, tai rašykit, na, kui ne, blė, skonį, na, kui, blė, ant kiek vadins užpilt, na. Nu, to tai palaukit, į video. 1000 ml, nu davai, pirmą vandenį įpilama. 1000 ml. Hop. 300 ml. And finally now. Protein blend. Nu blends proteinas, blends skandino ragavišių. Bet reiškia, blends gerai nešama. Блять, так я, блядь, жил на капучино какой-то. Сука, сука. Дерзкая тема, нахуй. Теперь фоллоуинг в моем инстаграме, в Майбах, который ты Лунинс, нахуй. В фейсбуке Лунинс Майбах. И в ютубе ищи этого канала, нахуй, Лунинс Майбах. И все будет подсобно. Карагаунин. Tikrai, blėt, mes jau žinom, kad bus gardų, na. Tik ant kiek gardų, blėt, na. Vertinsim nuo vieno iki šimto kiam. Nuo vieno iki keturių šimtų duom, na. Davai, blėt, darim, na. Nu, blėt, bez gardų, na, bet, blėt, gardu, bet neskanu, na. Labai saldu. Nu, ką aš, na, ką aš. Rulių, garo, čia, blėsi, bulbių, kept chujulbių, na. Bus va challenge'as užsmylį, na. Ar impysiu aš visą visą šitą, va, per vieną kartą, ar būnų impysiu, na. Taip, kad tikrai laukit, tikrai bus, blėsi, čia vaizdų prikolų, kujo majo, na, tikrai, blėsi, blėga dariu, na. Блядь, не все тащкёна. Ну всё, тигрейто нахуй, фоллоуинки, тигрейто, будь горду нахуй.